Tęsame draugė su Marijampolės visuomenės sveikatos biuru ruošiamą rubrikų ciklą Ar žinojai, kad? Ir šiandien su biuro specialiste Žaneta Skinkienė pasidalinsime ypač šį periodą aktualią informaciją, pasirengimas mokyklai, kas svarbu ir žinotina ruošiant moksleivius mokyklai. Labadiena. Labadiena. Kokie pagrindiniai dalykai, kuriuos tėveliai turėtų nenumoti ranką? Iš tikrųjų, artėjant rugsėjo 1, labai svarbu, kad visi tėveliai nuvestų savo vaikus tiesiog pas savo gydytoją pasitikrinti sveikatą. Kiekvienas mokinys iki 18 metų privalo į mokyklą pristatyti vaikų sveikatos pažymėjimą, kuris galioja metus. Jeigu vaikas eina į naują mokyklą, tą pažymą reikėtų pristatyti iki rugsėjo 15 dienos. Ir iš tikrųjų patarčiau tėveliams tai pažiūrėti ne kaip į formalumą, nuvesti vaiką ne dėl pažymos, bet tiesiog, kad tai būtų kartą į metus nuodugniai patikrinama vaiko sveikata. Toje pažymoje iš tikrųjų atsispindės daugelis dalykų, daugelis svarbios informacijos mokyklai, tai tiesiog kaip vaikas gali dalyvauti ugdymo procese, įskaitant kūno kultūrą, tiesiog kokią jisai kūno kultūros grupėje lankys, ar visus pratimus jam bus galima atlikti, galbūt kai kurie pratimai yra draudžiami, kai kurie nerekomenduojami ar tiesiog mažinami. Ir iš tikrųjų tėveliai ir vaikai gali sakyti gydytojai savo abejonės, kažkokius nusiskundimus, kad ta patikra tikrai būtų nuodugni. Aišku, mokykla gaus informaciją, jeigu vaikas turi kažkokių sveikatos sutrikimų, tai yra privalo vaikas sakinukus nešioti, kaip sakiau, dėl kūno kultūros, tiesiog kaip geriau jam parinkti suolą. Ir labai svarbi informacija, ypač jeigu vaikas turi kažkokių sveikatos sutrikimų, tai kad mokyklos darbuotojai žinotų, kokią pagalbą jam suteikti atsitikus kažkokiai ūmiai būklei. Gydytojas taip pat įrašo tokias rekomendacijas. Ir aišku, įneš turbūt ramumo ir saugumo patiems vaikams ir tėveliams, tiesiog nuodugniai aptarus su gydytoju visas problemas, gavus rekomendacijas, tikrai jausis saugiau ir ramiau. Kaip žinia, svarbus reikalai yra ir mokykliniais prekiais ir turbūt reikia pradėti nuo kuprinės, su kuria vaikščioja vaikas kiekvieną mielą dieną. Į ką turi tėvai atkreipti dėmesį rinkdami šią priemonę? Iš tikrųjų, tai kuprinė tai turbūt vienas iš tokių svarbiausių pirkinių, ar ne? Ir siūlyčiau iš tikrųjų atsižvelgti taip pat ir į vaiko norą, į mados tendencijas, nes jeigu kuprinė mėgstama, tai turbūt ta motyvacija tikrai eiti į mokyklą irgi padidės, bet reiktų atsižvelgti ir į saugumo reikalavimus ir iš tikrųjų ta kuprinė bus saugi ir nepakenks vaiko sveikatai. Mokyklinėje kuprinėje, jeigu imtume patį apibrėžimą, tai yra higienos normus reikalavimus atitinkanti kuprinė, kuri nešiojama ant pečių, ant nugaros ir skirta mokyklinėms reikmėms susidėti. Tai iš tikrųjų jinai skiriasi nuo laisvalaikio skirtos kuprinės, nuo sporto skirtos kuprinės ir reiktų tiesiog pasižiūrėti netgi pirmiausiai patį ženklinimą. Mokyklinė kuprinė yra pažymėta kaip mokyklinė kuprinė. Perkant į ką dabar labiausiai reikėtų atkreipti dėmesį. Pirmiausia, siūlyčiau tiesiog pasižiūrėti kuprinės svorį. Tuščios kuprinės svorį pradinių klasių mokiniams jinai neturėtų būti sunkesnė kaip 700 gramų. Vyresniųjų mokinių jinai gali sverti iki 1 kg svorio. Toliau pasižiūrėkime, koks pats korpusas, jisai turėtų būti tvirtas, nesukrentantis ir nugarėlė turėtų būti kieta ir patarėme, kad būtų įdėta paminkštinimo pagalvėlė. Taip tiesiog vaikui bus patogiau nugarai. Taip pat atkreipti dėmesį į diržus. Diržai turėtų būti pakankamai platus, nesiauresni kaip 40-45 cm pečių srityje, o kitose srityse nesiauresni kaip 2-2,5 cm. Taip pat labai svarbu, kad diržai reguliuotųsi, kad eitų pagal vaiko ūgį, sureguliuoti tiesiog jų ilgį. Ir diržus reiktų sureguliuoti taip, kad kuprinės viršus būtų ne aukščiau pečių linijos, o apačia būtų nežemiau kaip ties vaiko liemeniu. Taip pat labai svarbu, kad būtų rankenėlė, kuri skirta pernešti kuprinę iš vienos vietos ar tiesiog pakabinti mokykloje ar namuose. Dar labai svarbu, kad prie kuprinės būtų pritvirtinti atšvaitai ir labai, kad būtų patogus vaikui sudėti įvairiems daiktams skyriai, kad tiesiog tvarkingai jisai galėtų susidėti.
Dabar labai populiarėja tos ypač pradinių klasių mokinių tarpe kupriniai su ratukais, kurios patogios tuo, kad tiesiog vaikui nereikia ant pečių nešioti tą visą svorį, bet perkant ją reiktų atkreipti dėmesį, jos visada yra sunkesnės ir ar tikrai patogu vaikui bus ją naudotis. Galbūt iki klasės kelyje yra labai daug laiptų, kur vis tiek tą kuprinę reikės nešti. Be abejo, tokios kuprinės yra nepatogos, jeigu tiesiog daug prisnigė ar kažkokios kitos oro sąlygos. Vėlgi, nešant jau pilną į mokyklą kuprinę, reiktų taip pat atsižvelgti jo svorį. Gydytojai patarė, kad kuprinės jau pilnos sukomplektuotos kuprinės svoris būtų nesunkesnis kaip 10% vaikų svorių. Kaip pavyzdys, jeigu vaikas sveria 40 kg, tai optimaliausias tas svoris, kad būtų 4 kg kuprinės. Ir sunkiausias, ką galima nešioti, tai yra 15% vaiko kūno svorių atitinkanti kuprinė. Jeigu jau sveria daugiau negu 15, kad tikrai nerekomenduojama nešioti vaikui tokios kuprinės. Vėlgi įsitikinti, tikrai reiktų pažiūrėti, ar vaikas tą kuprinę nešioja taisyklingai, ar užsideda abu diržus ant pečių, ar tie diržai gerai sureguliuoti. Tai vien kuprinė, kaip žinia, neapsiriboja pirkiniai. Tai o kokias rekomendacijas pateiktumėte tėvam, kaip rinktis kitas priemonės, kas turėtų būti jiems žinotina renkantis tas prekes? Iš tikrųjų, renkantis kitas prekes, reiktų pagalvoti, kad jas reiks nešiotis kasdien ir taip pat atsižvelgti į jų svorį, ar ne? Perkant sąsiuvinius, geriau rinktis plonus sąsiuvinius, plonais viršeliais, nes jeigu sąsiuvinys storas kietais viršeliais, tai jau sudarys irgi papildomą svorį. Taip pat pagalvoti, ar tikrai reikalingas didelis penalas, ar reikalingi didžiuliai pieštukus spalvotų komplektai, rašikliai ar piešimo knygelės kažkokios reikalingos. Tiesiog įvertinti, kad visa tai sudarys svorį. Taip pat mokykloje su mokytoja galbūt reiktų aptarti, galbūt kai kurias priemonės vaikas galėtų tiesiog laikytis mokykloje ir jų nebūtina nešiotis kiekvieną dieną, tai irgi palengvintų tą nešulį kasdienį vaiką. Ir greičiausiai, kalbant apie mažuosius, kuriem visą laiką visko reikia labai daug, reikėtų turbūt pačioje pradžioje atidžiai sekti, ką vaikas nešasi į mokyklą, kad to svorio pernelyg didelio nebūtų. Taip, ir turbūt jeigu vaikas ypač pradinukas, tai net patarčiau, ar jeigu ne kasdien, tai kas kelios dienos, tiesiog patikrinti tą turinį. Mūsų visuomenės sveikatos biuro specialistai dirbantys mokykloje sveria kuprinės, tiesiog gali kiekvienas vaikas pasitikrinti, ar ne per sunki. Ir jeigu jinai būna per sunki, tai tiesiog vaikų paprašoma, kad jis pats pažiūrėtų, ką jis per daug nešasi. Tai iš tikrųjų dažnai būna visos savaitės knygos, visos savaitės sąsiuviniai, papildomų kažkokios skaitymų knygelės, ir net labai mėgstamas žaislas. Tai tiesiog reguliariai patikrinti tėveliams. Daugiau dėmesio skirti mažojo kupriniai. Taip. Žinia, kiekvienas moksleivis privalo turėti ir sportinę aprangą. Kokie būtų čia rekomenduojami pasirinkimai? Taip, iš tikrųjų labai svarbu, kad vaikui pačiam patiktų tą aprangą, kad jisai noriai darytų kūno kultūrą. Vėlgi apranga turėtų būti pritaikyta tiek kūno kultūros pamokom salėje, tiek lauke. Tai be abejo turėtų būti ir trumpa apranga, ir ilga apranga, kuri tiktų lauke atlikti kūno kultūros pamokas. Aišku, turėtų sportinė apranga užtikrinti maksimalų komforto jausmą, būtinai nevaržyti judesių, leisti kūnui kvėpuoti, kad palaikytų optimalią kūno temperatūrą ir išgarintų drėgmę. Labai iš tikrųjų svarbu ir sportiniai bateliai, kad jie būtų lengvi, patariame aukštesniu aulu, kuris tiesiog apsaugo nuo traumų ir leidžia kojai laisvai judėti. Ir aišku, labai svarbu, kad ta apranga ir bateliai būtų skirti tik tai kūno kultūros pamokoms, kad vaikas nebūtų su tais pačiais rūbais, tais pačiais bateliais visą dieną pamokose. Tiesiog, kad persiautų, persirengtų. Reikėtų pakalbėti ir apie saugumą, nes kaip ten bebuvo, su kiekviena diena šviesusis paros metas trumpėja. Taigi, kaip galėtume apsaugoti mūsų mažuosius pėsčiuosius, kad jie saugiai pasiektų mokyklą ir sugrįžtų iš jos? Taip, tai siūlyčiau tikrai ne tik mažiesiems, bet ir visiems moksleiviams ir lydintiems asmenims būtinai nešioti atšvaitus. Ir atšvaitus nešioti ne tik tamsiu paros metu, tiesiog būna rytas, bet blogos oro sąlygos, ar tai lyja, ar tai rūkas, tiesiog tokiu atveju irgi reikia būtinai nešioti atšvaitus.
tai turbūt pati pigiausia gyvybės draudimo rūšis, kokią tik įmanoma gauti. Tiesiog atšvaitas reikalingas, kad mūsų vairuotojas pastebėtų laiku, kad jis turėtų pakankamai laiko sustabdyti automobilį ir iš tikrųjų taip išvengtume įvairių nelaimingų atsitikimų. Nes jeigu mes einame su atšvaitu, tai tiesiog 3 kartus ilgesnis, tai ir tas yra laikas, kada vairuotojas mus pastebi ir jis turi laiko priimti kažkokį sprendimą. Tai atšvaitas tai yra būtina prekė kiekvienam mokiniui ir ta prekė, kuri turi būti naudojama. Ar pakanka vien tik tai atšvaitų, kurie, sakykime, yra ant kuprinių, ant pačių rūbų būna iš tikrųjų, o dabar dažnai atšvaitai? Ar tai turi būti, pasirūpinti ir atskiru kabančių daiktų, kuris... Iš tikrųjų, atšvaitų, kaip sakau, niekada nebūna per daug ir iš tikrųjų vien tik ant kuprinės tai tikrai neužtenka, nes taip galbūt iš nugaros mus gerai pastebės. Bet reiktų būtų gerai, kad ir ant rūbų ir tiesiog turėti atšvaitą, kurį eina užsidėti ant striukės rankovės, galbūt ant kelnių sėdėti, kuo daugiau, tuo tikrai geriau. Kaip žinia, neapsiriboja vaikų gyvenimas vien mokykloje, yra ir darbai, kuriuos reikia atlikti namuose. Tai į ką turėtų atkreipti tėvai ruošdami vaikui vietą namuose mokslui? Iš tikrųjų, jeigu mes kalbam apie mokinio darbo vietą, jeigu kalbam apie darbo vietą mokykloje, tai iš tikrųjų taip pat yra teisės aktai, kurie reglamentuoja, kokia jinai turėtų būti. Už tai atsakinga mokyklos bendruomenė, bet labai svarbu, kad vaikas ir namuose įprastų taisyklingai sėdėti prie ūgių pritaikyto stalo, ant jo ūgį atitinkančių kėdės. Tiesiog jeigu jis namie turės tuos įpročius ir mokykloje taip sėdės. Tai iš tikrųjų svarbiausia tai yra stalas ir kėdė, kurie atitinka ūgį. Svarbu, kad ta darbo vieta būtų įrengta prie natūralaus šviesos šaltinio, geriausia šviesiausioje vietoje, tai yra prie lango, ir kad natūrali šviesa kristų mokinių iš kairės pusės arba iš priekio. Jeigu neužtenka to apšvietimo, tiesiog galima pirkti pastatomą lempą, kuri kompensuos tą šviesos trūkumą. Tai dėkui Jums už suteiktą išsame informaciją. Ačiū Jums. Tikiu, kad ši informacija buvo Jums naudinga, o kad galėtume Jums padėti rasti atsakymus į rūpimus klausimus, visada laukiam Jūsų siūlymų, pastebėjimų ir pageidavimų elektroniniu paštu noriugirdėti@gmail.com. Apie biuro veiklą, renginius bei kitą aktualią informaciją sekite internetinėje svetainėje adresu marijampolės.vsb.lt. Ir be abejo, Facebook paskyroje Marijampolės visuomenės sveikatos biuras. Iki susiklausimo po poros savaičių.